Didžiausias 2024 metų Kauno energijos projektas. Prie miesto šilumos tinklo prijungtas Panemunės mikrorajonas. Panemunės daugiabučių namų gyventojams, viešojo sektoriaus ir verslo įmonėms nuo šiol tiekiama tvariai pagaminta žalia miesto šiluma. 2024 metais šis Kauno mikrorajonas prijungtas prie integruoto centralizuotai tiekiamos šilumos tinklo. Viskas prasideda nuo idėjos. Turėjom idėją prijungti Panemunės mikrorajoną, kadangi jis buvo šildomas dviem vietiniam iškastinių kurų kūrenamom katilinėm. Tai buvo didžiausias ir svarbiausias šių metų projektas. Tai dar vienas žingsnis į priekį, įgyvendinant įmonės ilgalaikį strateginį tikslą visiškai atsisakyti iškastinio kuro ir taip mažinti CO2 išmetimus. Tinklo plėtra suteikia galimybę daugiau vartotojų naudoti žalią šilumą pagamintą iš biokuro. Vienas didžiausių naujų vartotojų – naujasis Panemunės baseinas. Rekonstruotuose ir naujose vamzdynuose šiluma tiekiama efektyviau. Todėl ilgalaikėje perspektyvoje tai padės užtikrinti optimalią šilumos kainą. Šio projekto rengimas iki statybos leidimo užtruko mums 1,5 metų, kadangi reikėjo sutikimus gauti, išspręsti daug susijusių sudėtingų klausimų. Sudarius sutartį su 4 rangovais, pavasarį prasidėjo beveik 5 km vamzdynų tiesimas. Vienas didžiausių projekto iššūkių – laikas, nes darbus reikėjo atlikti nuo šildymo sezono pabaigos iki naujo pradžios. Inžinerinė prasme sudėtingiausias vamzdynų tiesimas po Panemunės tiltu. Reikėjo rasti nestandartinius sprendimus, kaip užkelti vamzdžius, kaip juos sumontuoti. Be to dar buvo perskaičiuotos ir tilto konstrukcijos, ar jos laikys mūsų naują trasą. Kaip žinot, pas mus trasa yra pakankamai nemažo diametro, DN300, 2 vamzdžiai paduodamas grįžtamas. Buvo projektuojami nestandartiniai kompensatoriai vertikalūs, kurie leidžia trasai kilti į viršų. Taip pat buvo suprojektuota ir sumontuota specialios akabos po tiltų, nes daryti atramas nuo apačios techniškai pasirodė nenaudinga. Nauji vamzdynai tarnaus ne mažiau 30 metų. Siekiant užtikrinti jų patikimumą, vamzdžių sujungimo virinimo siūlės papildomai tikrintos specialiu rentgeno aparatu. Kiekvienoje baigtoje trasos atkarpoje dinaminės mašinos pagalba buvo sukeliamas slėgis kontroliniam patikrinimui. Kauno energija darė viską, kad gyventojai pajustų kuo mažiau nepatogumų. Kai kurie darbai atlikti naktį. Nenutrūkstamas karšto vandens tiekimas užtikrintas įrengiant laikinas šilumos trasas. Darbai Juozapavičiaus prospekte vykdyti vasarą, kai transporto eismas pats mažiausias, įrengti tilteliai gyventojams patogiai patekti į savo namus. Daug medžių ir gatvių dangų išsaugotos, panaudojant betranšėjį inžinerinių tinklų montavimą, kai vamzdynai prastumiami po medžiu ar gatve. Kai kurie medžiai buvo persodinti kitose Kauno vietose. Baigus darbus, sutvarkyta aplinka, atstatyta gatvių danga. Šis projektas svarbus ne tik Kauno energijai, bet ir visiems miesto gyventojams, ypač gyvenantiems Panemunės mikrorajone, dėl to, kad įgyvendinant šį projektą buvo sujungta centralizuotas miesto šilumos tinklas su Panemunės mikrorajonu, užgesintos 2 dujinės katilinės.
taip mažinant CO2 išmetimus ir didinant ekologiją.